Dabar Panevėžio Lietkabelio vyriausiojo trenerio Kazio Maksvyčio komentarai. Prašom. Sveikinu Žalgirį su pergale. Arčiau mikrofoną. Mano manimu, jie šiandien pademonstravo gana neblogą gynybą. Aš taip pat esu gana patenkintas savo auklėtinių gynybą. Jeigu ne rizikavimas rungtynių gale, turbūt Žalgiris būtų metęs apie 70 taškų, bet nebūdingai savo mes pelnėm mažiau taškų. Be abejo, Žalgiris neleido mums daug pelnyti jų ir ypatingai pirmoj pusėj. Manau, kad gana pasyviai pradėjom pirmą pusę ir kažkiek tikėjomės, kad žalgiriečiai pradės agresyviai gynybą. Po paskutinių rungtynių tą ir akcentavom savo žaidėjus, dėja pirmoj pusėj, sakyčiau, Žalgiris susikrovė pranašumą, kuris sėkmingai daugiau ar mažai išlaikė per visas rungtynės. Ir be abejo, ypatingai antroj pusėj atkovoti kamuoliai puolime. Pirmoj pusėj tą liktai pavyko išgyvendinti, antroj pusėj jie sukartojo savo metimus. Tai tiek. Klausimą? Ačiū. Na, vieną turi visgi. Eikiai. Treneri, kaip skaudžiai komanda baudė tos Kšištofo pražangos? Na, su Kšištofu mes galim šiek tiek pažaisti kitokį krepšinį, išplėsti aikštelę, žaisti neparankų krepšinį daugumai komandų ir tos jo pražangos neleido mums galbūt daugiau pelnyti taškų puolime. Kaip darė šio sportinio formą, ar jis yra pasiruošęs fiziškai žaisti šiandien 6 minutės? Kaip matot, jisai nėra toks, koks buvo prieš sezoną. Bet jisai treniruojasi, dirba su komanda, bet be abejo, jo forma, sezonas ilgas, tikiuos, kad į sezono galą jis bus optimalios formos.